Šiandien laidą mes pradedam būtent čia, todėl kad aš geriu pačią skaniausią kavą. Ir dabar ragausiu pačio skaniausio kriaušio pirago. Tai beliko jį išimti iš formos. Ir čia yra kavų ingredientai, netrukus aš jums juos parodysiu. Kokiu jums reikia jų turėti, bet pirmiausia mes turime pažiūrėti, kaip jie susijungia į vieną skanų piragą. Taip, tai paimam peilį ir šoną gražiai štai taip apsukam. Ir dabar 1, 2, 3, tai pakeliam. Mm. Ir čia yra kriaušių varškės piragas. Dar truputį cukraus miltelių. Tai taip. Cukraus milteliais apibarstom. Čia noriu papjauti va šitą. Ir ką, dabar atsigandam to pirago. Pažiūrėk. Nuostabus piragas. Sultingas, minkštas, kreminė masė viduje. Kriaušios gaivios. Ir ant viršaus traškus kepuriukas. Tai, o dabar jūs pažiūrėkite, kokių gyvisgi ingredientų šiam piragui reikės. Taip, bičiuliai, tai nuo ko reikėtų pradėti? Reikėtų pradėti nuo geros nuotaikos. Jeigu jūs neturit tos nuotaikos, tai pažiūrėkite į mane. Ir iškart manau, kad nuotaika geres. Tai šiam piragui pagaminti mes panaudosime labai skirtingus ingredientus, bet bus varškė, kaip matėte viduje, bet pradėsime nuo pirmo sluoksnio. 100 gramų margarino dedam. Taip, tada cukrus. Ir viską sutrinam, kad riebalai su cukrum susimaišytų. Kaip jau sviestas su cukrum išsiplakė, dedame tada kiaušinius, kepimo miltelius ir po truputį pilsime miltus. Pirmiausia, sudedam kiaušinius. Ir kai išsiplakė kiaušiniai su sviestu, tada berime miltus. Pirmas pirago sluoksnį turim, dabar reikėtų viršutinį sluoksnį padaryti, o viršutinį padaryti yra labai labai lengva. Tai vėl, imam kažkiek tai riebalų, truputį cukraus ir granolos. Tai bus traškus viršutinis toks sluoksnis. Turbūt labai labai skanu. Taip, tada riebalų, tada šiek tiek cukraus ir granolos. Naudoju granolos be pridėtinių cukrų. Tai vadinasi, nepadauginti cukraus, nes jeigu dėsit ir šiaip cukraus ir dar granolai bus cukraus, tai tikrai bus per saldu. Su cinamonu ir obuoliais ir migdolais. Ir būtent man šitą granolą patinka todėl, kad nereikia atskirai pirkti, galima valgyti ją pusryčiam, lygiai taip pat galima gaminti įvairiausius patiekalus su ja, nereikia atskirai pirkti moliūgų sėklų, vyžinių dribsnių, migdolų, riešutų liofilizuotų ar kitų vaisių, nes yra su skirtingais skoniais. Galite daryti su rankom arba tiesiog va štai taip traiškot. Į viršutinį sluoksnį siūlau dar truputį druskos ir porą šaukštų miltų. Ir tiesiog greitais judesiais taip mes padarome tokius trupinius. Atrodo daug darbo, bet iš tikrųjų nėra čia daug darbo, kai viską esi pasiruoši šitam pirage. Bet tikrai verta truputį pasistengti. Viskas, antras sluoksnis paruoštas. Tuo metu, kol ruošite kremą, jūs galite tą sluoksnį įdėti dar į šaldymo kamerą, bet nebūtina, žinokit. Ir tai bus viskas labai labai švaru. Taip. Ir dabar trečias dalykas, tai pasiruošime kremą. Beriu rūpę varškę, galite naudoti tokią, kokią mėgstat. Tada kiaušinis, grietinė irgi naudokit kuo riebesnė. Tada cukraus ir krakmolo.
Galite naudoti kukurūzų krakmalą, galite bulvių. Nepamirškit, kad visas receptas yra visą laiką išrašytas Delfi portale arba VMG online. Ir tiesiog sutrintuvu viską sutrinu. Atrodo kaip ir viskas, bet dar vienas paslaptingas ingredientas, tai yra natūrali vanilės ankštis. Kad kvepėtų ten, kur varškė, vanilė ypatingai tinka. Nors, jeigu skaitote mano knygą, žinokit, vanilė labai tinka tiek prie arbūzo, tiek prie pomidoro. Jūs tiesiog turėtumėt įpjauti ir perpjauti ją taip išilgai per pusę. Štai pjaunat iš vienos pusės ir su peiliu, va taip paimate ir visą sėklas berite. Taip. Beje, šitos ankštės galite neišmesti, galite per pusę supjaustyti, užpilti cukrumi, į sandarų indą įdėti ir gausi tokį vanilinį cukrų naminį. Taip. Taip, ir dabar viską sutrinu. Ir vat matote, kaip gražiai pasiskirsto dabar po visą varškę vanilės sėklos. Dabar liko viską susluoksniuoti. Dabar turėsit laiko Facebookui, Instagramui. O pyragas pats išsikeps. Kepimo skarda. Aš naudoju tokį žiedą. Jeigu naudosiu tokį žiedą, keurą, tai dėkite ant skardos. Tada apjuoskite būtent popierium, nes kažkiek tai tešlos arba kremo gali iš šono išeiti. Arba naudokite tada formą, kuri yra visiškai su žiedu ir irgi tieskite sviestiniu popieriu. Bet turėkite omeny, kad apačiu galite irgi kažką padėti, nes vis tiek landita tešla kaip kokia gyvatė arba pėlė ir kartais gali tiesiog pranikti iš šono. Tešla, dedame štai tešla neskista, tiršta ir va taip įdrebėm tešlą į dugną pyrago. Jinai ir turi būti būtent tokios konsistencijos, dėl to, kad besime kriaušės ir jos turės stovėti. Taip, nu, tai tiesiog išlyginam taip gražiai. Stenkitės nejudinti kepimo skardos. Šoną ištepame riebalais, truputį miltais pabarstome. Tiesiog paimkite pakankamai nedidelės kriaušės, nulupkite jas. Jeigu, pavyzdžiui, norite, kad kriaušė būtų kitos spalvos, galite palaikyti raudonam nealkoholiniam vyne vos, arba kažkokiose būtent violetinėse sultyse. Ir dabar tiesiog statau tas kriaušės. Reikia tuomenį, kad viena kriaušė kita gali nusvirti, bet nieko tokio. Žinom, gyvenimas irgi kalniukai kartais. Taip, ir dabar su šaukštu tiesiog tarp kriaušių dėkite tą visą mūsų įdarą. Ir unikalumas šito pyrago yra tas, kad jūs pamatysite, kad tešla gali atsidurti vidury, gali truputį išeiti į viršų, o gali likti apačioj. Nesvarbu, kada valgysi pyragą ar vakarienės pradžioj, ar pabaigoj, jeigu jis yra skanus, tai visi yra laimingi. Tai su šito pyragu lygiai taip pat. Jeigu neturite kriaušių, galite bandyti su obuoliais, bet kriaušės yra gerai tuo, kad labai kremiškas toks būna skonis, nerūkštus, o salstelijas. Ir aišku, kriaušės man visą laiką gražiau dėl savo būtent formos. Viskas. Ir dabar užbarstome mūsų paruoštais trupiniais. Taip, kad nesimatytų kremo. Jeigu matot, kad trupinių liko daugiau, nebaisu, jos galite užšaldyti arba galite įdėti šalia prieš pat kepimo pabaigą likus iki pyrago, kepti kokių 10-15 minučių ir iškepti tos trupinius, po to panaudosit valgant su vaisiais arba tiesiog ant ledų. Šitą pyragą reikės kepti apie 70 minučių, tai kepkite 170 laipsnių temperatūrą ir labai svarbu, kepkite su viršutiniu ir apatiniu kaitinimu, o ne su karšto oro apiputimo būtent funkcija. Tai būtent varškiniai pyragai geriau iškepa, tolygiau iškepa. Ir jeigu matysit, kad jau tikrai ant viršus skrunda, tai uždėkite labai gražiai, apdenkite foliją. Ir sumažinkite temperatūrą tada iki 160. Bet mažiau negu valandą tikrai nekepkit, nes jis nespės iškepti. Taip, bičiuliai, viskas. Šaunu į orkaitę ir matėt, koks gi skanus tas kriaušių pyragas. Tad kepkit, vaišinkite savo bičiulius. Kartais sudėtinga likti vienam su šito pyragu, nes yra toks skanus, kad nesinori nedalintis. Bet tikiuosi, kad jūs pasidalinsite.
Pyragas, sakyčiau, nuodėmė. Ateik čia, kriaučytė. Tu turi būti čia.